We're so happy to be worshiping with you this morning. Mums labai smagu būti čia ir su jumis garbinti. To hear God's word and praises fills our hearts, even when our ears don't understand it. Ir nors mes ir nesuprantam, bet girdėti Dievo garbę ir giesmę tiesiog teikia mums džiaugsmą. The Spirit interprets and shares your joy in Him with us. Ir mes tą džiaugsmą, kurį šventoji dvasia duoda, mes jį patiriame ir norime dalintis su jumis. We are welcoming Lucy Valeria into our family, and she is our second adoption here in Lithuania. Mes į savo šeimą priėmėme ir ją sveikiname, Lucy Valeriją, ir jinai yra antras vaikas, kurią mes paėmė į globą. Adoption was not always on our minds as parents or Christians. Įvaikinimas mūsų mintise nebuvo kaip tėvams ir kaip krikščionims. Our journey has many parts and is a very long story that I don't have time to share here. Ta kelionė tikrai yra ilga ir visą šią nesidalinsiu. But I would like to share about the fulfilled promises of the Lord in our adoption. Bet aš noriu pasidalinti, kaip Viešpats ištesėjo savo pažadus įvaikinimo procese. Our journey started with two things, James 1:27. Mūsų kelionė prasidėjo nuo dviejų dalykų, nuo Jokūbo laiško 1 skyriaus 27 eilutės And a movie called Dropbox. Ir nuo filmo, kurį matėme ir vadinasi Dropbox. In James it reads, "Religion that our God and Father accepts as pure and faultless is this." Jokūbas rašo, kad religija, kurią priimtina mūsų Dievui, yra tyra ir be kliaudų. To look after orphans and widows in their distress and keep oneself from being polluted from the world. Ir ji yra tokia, kad prižiūrėti našles ir našlaičius, kuomet jie yra varge, ir patiems susilaikyti nuo susiteršimo pasauliu. The Lord called our attention to the fact that He sees the care of orphans as a demonstration of perfect faith. Ir Viešpats mato, kad kuomet yra rūpinamasi našlaičiais, tai yra demonstravimas jo meilės ir jo rūpesčio. As our faith is small, we saw that we wanted a faith like this. Mūsų tikėjimas buvo mažas ir mes troškome tokio didelio tikėjimo. As we strive to grow in our faith, reading the Word and prayer, we long to know the Lord more every day. Mes augome tikėjime, skaitėme raštą, bendravome ir turėjome šitą ilgesį augti. We also know that when we follow Him and His commands and decrees, our faith to follow Him will be there. Ir mes žinojom, kad jeigu mes sekame tikėjimu, mes galėsime įgyvendinti jo įsakymus ir įstatymus. We know He'll be faithful to supply what we need as we go forward. Ir mes žinom, kad Dievas bus ištikimas ir suteiks visą tai, ko mums reikia, kad įgyvendintume jo tikslus. Also, as we watched this movie, The Dropbox, Kartą žiūrėjome filmą Dropbox. It's about a South Korean pastor who put a small door in the side of his church. Ir tas filmas yra apie Pietų Korėjos pastorių, kuris bažnyčioje įrengė mažas duris. For people to put in unwanted babies. Kad pradarė tas duris į bažnyčią žmonės padėtų kūdikius, kurių jie atsisako. Rather than leaving them in alleys and dumpsters on the street. Ir kad jie tų kūdikių nepaliktų kažkur tai prie šiukšlių dėžių ar kažkur parkuose. What we saw in this pastor, we knew was from the Lord. Ir tai, žiūrėdami tą filmą ir ką matėme to pastoriaus gyvenime, žinom, kad tai Viešpats kalba mums per jį. This pastor had many orphans. Ir jisai rūpinosi daugeliu našlaičių. And his own son had severe disabilities. Ir jo paties sūnus turėjo daugybę neįgalumų. His life was very hard. Ir jo gyvenimas buvo be galo sunkus. But what we saw in him was great joy. Tačiau jame buvo didelis džiaugsmas. Can you believe it? Great and lasting joy from such a hard life. Ir sunku patikėti, didelis džiaugsmas, kuris tarsi nesustoja tokiose sunkiose aplinkybėse. He was old, he had many orphans, his own son was disabled. Jis jau buvo senas, jis rūpinosi daug našlaičių, jo sūnus buvo neįgalus. Anyone would look at him from the world and say that his life was miserable.
Ir iš šono stebint atrodytų, tragiškas gyvenimas. But he had great joy in following the Lord. Tačiau šitas žmogus turėjo didelį džiaugsmą sekdamas viešpačiu. This is what we saw in God's words in this pastor as we were pursuing our adoptions. Ir tuos dalykus mes tarsi matėme ir Dievo žodyje, ir kai sulyginome to pastoriaus gyvenimą, kai jisai tuos vaikus taip rūpinosi. We knew that it would be very hard, but we knew there was great joy to be had. Ir žinojome, bus sunku, tačiau žinojome, kad ir džiaugsmas už paskos eis. Following the Lord's will, not the world's way. Kad mes nesekame viešpaties valia, o ne pasaulio siūlomu. I would like to say that the Lord has delivered on this promise. Ir galiu pasakyti, kad viešpats delivered, what you mean? Kad viešpats ištesėjo šitą pažadą. Many people will look at our family and will not understand. Daugelis žmonių žiūri į mūsų šeimą ir nesupranta. They will call us names like crazy or hopeless. Mums klijuoja etiketės tokias kaip išprotėję arba beviltiški. But I will tell you that the Lord has been faithful to supply happiness in every step of the way. Bet galiu sakyti, kad viešpats buvo ištikimas ir jis mums suteikė džiaugsmo vos ne kiekvienam žingsnyje. He supplied it so much in even our first adoption that the joy overflowed to allow us to adopt Valeria. Ir kai pirmą įvaikinimą, kai paėmėm berniuką ir to džiaugsmo tiek patyrėm ir jis vedė mus to link, kad ir antrą vaiką paimtume. Our faith has been strengthened through this process. Mūsų tikėjimas sustiprėjo per procesą. The process to get here is not easy. It takes a long time. Procesas vien atvykti į čia yra ilgas ir nelengvas. But he has opened the door again and again to get here. Tačiau viešpats atverdavo duris ir vėl atverdavo, kad mes būtume čia. And I will be honest, there are very hard days. Ir turi būti atviras, labai daug būna ir sunkių dienų. There are days when our children need more than my wife and I can provide. Yra dienų, kada mūsų vaikams reikia daugiau dėmesio ir mes su žmona nesugebam jo suteikti. When we ask of the Lord, we plead to him and we look into our own hearts. Ir mes prašom viešpaties, mes maldaujam jo ir žiūrime į savo širdis. And we confess our own sin. Ir išpažįstam savo pačių nuodėmę. And we proceed in faith. Ir mes einame į priekį tikėjime. But overall there is joy. Bet virš visko yra džiaugsmas. Joy in adoption, joy in our family. Džiaugsmas įsivaikinime, džiaugsmas mūsų šeimoje. And joy in faithfulness over a journey. Ir džiaugsmas ištikimybėje būnančioje kelionėje. And the same joy that brings us to here with new friends in a beautiful country. Ir džiaugsmas vėl būti čia, turėti naujų draugų ir būti jau nuostabioje šalyje. 2,800 miles from our home. 2800 mylių nuo mūsų namų. The Lord is faithful. Viešpats yra ištikimas. Follow him in faith. Mes sekame jo tikėjime. As Abraham and others in the Bible show our walk with God, you will come to a crisis of faith. Ir suprantam tai, kad kaip Abraomas ėjo tikėjime ir mums tarsi irgi aišku, kad mes prieisime prie krizės tikėjime. Something will come in all of our lives where we will have to follow in faith. Ir kažkas tai atsitiks mūsų gyvenime, kuomet galėsim tik tikėjimu gyventi. It will not be easy and it will not be clear. Ir nebus mums aišku, ir nebus mums lengva. But the Lord will reward you in faith as you follow him. Bet viešpats tuomet atlygins, kai tu tikėjime seki jį. And following him is joy. Ir sekti jį yra džiaugsmas. Ačiū. Ačiū, tavo. Thank you. Thank you.